Sveiki visi, su jumis Nekromas, jūs mano virtuvėje ir šiandien mes su jumis kepsim sviestinį pyragą su varške ir braškė, arba kitaip dar trupininį pyragą. Ko mums reikės? Mums reikės miltų savai nesuprantama, varškės, sviesto, kiaušinių, cukraus, druskos ir šaldytų braškių. Į tešlą skirtą indą dedam miltus 200-300 gramų ir 100 gramų sviesto. Po to rūpestingai permaišom arba pertinam rankom sviestą su miltas, kad gautų sutrupiniai, arba kaip mano atveju mikserėje tą patį padarom. Gaunam štai va tokią va tešlą, dabar ją atidedam į šoną ir užsimsim varškę. Dabar dedam varškę į tą patį indą ruošti tešlą. Taip pat dedam kiaušinius. Ir cukrų. Ir beje, pamiršau prieš tai pasakyti, kai darėm tešlą, ten irgi dėjau cukrų ir duską. Ir po to visą tai gerai išmaišom mikseriu arba blenderiu, kad gautum tokią vienatūrę masę. Dabar formuojam mūsų pyragą. Įmam mūsų tešlą. Pilam taip va. Čia dar truputį. Tada išlyginam taip. Ir pilam mūsų, mūsų varškės masę. Irgi išskirstam tolygiai. Dabar mūsų varškės tą masę dedam va šaldytas braškės. Ir iš viršaus vėl apibarsto mūsų tešlą. Tada dedam į orkaitę, įkaitinti iki 20 laipsnių ir kepam maždaug 30-45 minutės. Štai toks grožis mums išėjo. Aš jau čia biškį kaip ir knygų gabaliuką, to aš pabandysiu. Dar viena. Потугу.
Taip. Va, toks va gražumas gaunasi. Nerealiai skanu. Jis dabar labai karštas, tai man gan sunku paragauti šias uogas. Bet labai labai skanu. Ką jum visiems sėkmės, sveikatėlės, džiaukitės gyvenimu. Ir susitiksim kitose video, su jums buvo Nekromas, ir mes kepiam pyragą su varške ir braške. Dabar iki.